mūsų išorinis senėjimas tai yra tik dalis viso to, ką, kaip mes jaučiamės ir kaip mes atrodome. Labai svarbu, kad mes jaustume tiek fiziškai, tiek protiškai, tiek lytiškai aktyvus amžiui bėgant. Tai Nuskin kompanija kartu su LifeGen Technologies, kuri dirba toje srityje jau 30 metų ir kartu su Stanfordo universitetu, jie identifikavo 52 genus, nuo kurių ir priklauso mūsų vidinis senėjimas. Tai yra mitochondrijos veikla. Kas yra ta mitochondrija ir kodėl jinai tokia yra svarbi mūsų organizmui ir kodėl jinai svarbi mums senstant? Mitochondrija, jeigu kalbėti tai moksliškai, tai yra ląstelių energijos jėgainės, kurios energiją pagamina iš maisto ir paverčia ją į tokią energiją, kurią gali naudoti mūsų ląstelės. Mums senstant kritiškai mažėja mitochondrijų kiekis bei jų efektyvumas. Mitochondrija tai yra mūsų ląstelės baterija. Ir mums senstant ta baterija natūraliai jinai senka. Taigi, kodėl mums taip svarbu ir kokias funkcijas pirmiausiai įtakoja ta mitochondrijos veikla? Tai yra pirmiausia fizinė ištvermė ir aktyvumas. Antras dalykas tai yra proto aštrumas ir gebėjimas susikaupti. Ir trečias dalykas tai yra seksualinis potraukis. Ar iš tikrųjų žmonėms svarbu šitie dalykai? Tai statistika yra tokia, kad 85% vartotojų jau yra susirūpinę savo energijos ir ištvermės lygių. 40% mažėjančių gebėjimų susikaupti nuo 30 iki 60 metų. Ir mums senstant seksualinis potraukis mažėja 66% moterims ir 37% vyrams. Tie dalykai mes matome ir iš statistikos, kad tai yra aktualūs kiekvienam iš mūsų. Mokslininkai kartu su Nuskin kompanija LifeGen Technologies ir Stanfordo universitetu, jie sukūrė produktą, kuris yra pavadintas AgeLock Vitality, kuris priverčia mitochondriją dirbti pilnu pajėgumu. Ta baterija nesenka, jinai išlieka tokia, kokia yra. AgeLock Vitality priverčia mūsų organizmą dirbti ir mes jau po 3 savaičių vartojimo šito maisto papildo mes jaučiame skirtumą nuo to, kaip mes jautėmės prieš tai. Tai yra, mums užtenka 5-6 valandų miego per parą, mes jaučiamės puikiai, mes mąstome aiškiai ir labai konkrečiai, visiškai nesiblaškydami. Moterim menopauzės metu yra labai svarbu nuotaikų kaita, taigi tą problemą su AgeLock Vitality mes galime išspręsti. Taip pat žmonės, kurie nori fiziškai jaustis aktyvus ir turėti tą energiją, jie ją turi. Ir iš patirties, kadangi jau yra žmonių, kurie tai vartojo, jie tiesiog ieško papildomos veiklos, kurie galėtų tą energiją išlieti ir panaudoti. Ir žinoma, lytinis potraukis, jisai suaktyvėja ir jo atsiranda taip, kaip mes iš tikrųjų jaučiamės, kada mes būname 20. Kokia yra sudėtis, ar tai yra sveika, ar tai yra nepavojinga, nes tai yra natūralūs klausimai, kurie kyla kiekvienam. Sudėtis yra visiškai natūrali, tai yra 3 ingredientai, kurie jau naudojami maisto papildų rinkoje labai labai senai. Tai yra kordisepsis, pomegranatė ir ženšenis. Tai yra 3 ingredientai, kurie pagrindiniai naudojami šitame maisto papilde. Kodėl jis yra unikalus ir kodėl jis būtent veikia tą mitochondrijos funkciją? Dėl to, kad būtent identifikuoti tie 52 genai, nuo kurių priklauso tos mitochondrijos veikla. Taigi mes turime galimybę, vartodami AgeLock Vitality, jaustis kitaip. Ir tai yra visiškai saugu, tai yra visiškai nesukelia jokių pašalinių poveikių. Ir negali būti nei vėžinių nuo to susirgymų, nei kitų dalykų, kurių mes dažniausiai vartojant maisto papildą bijome arba vengiant. Taigi šitą maisto papildą, AgeLock Vitality, jisai apsaugotas yra 14 patentų. Tai šiai dienai Nuskin kompanija turi unikalų produktą, kurio neturi nei viena kita kompanija dirbanti šioje srityje.